Klaipėdiečių breikerių kolektyvas Brigantina projekto 2 minutės šlovės scenoje nebe naujokai. Pirmajame sezone dalyvavę breikeriai stebino vienas iš kito įdomesniais pasirodymais ir suklupo tik finale. Praeitus kartus, abu du kartus jūs pasirodėte žymiai geriau. Aš labai noriu tikėti, kad jumis patikėjo publika. Deja, Brigantinai pritrūko tiek žiūrovų, tiek komisijos balsų ir į superfinalą jie nepateko. Šiemet Brigantina grįžta patobulėjusi ir ištingai nusiteikusi eiti iki finalo.